Sveiki, aš esu Skirmantas Malinauskas, labai džiugu su jumis sveikintis ir šias 15 minučių aš su jumis noriu pasikalbėti apie provokacijas. Apie žodį provokuoti, kurį mes dabar labai labai dažnai girdime, aišku, pirmiausia, Rusijos kontekste. Nes daug politikų, ministrų sako, žiūrėkite, nepasiduokime Rusijos provokacijom, o lygiai taip pat daug opozicijos atstovų sako, neprovokuokime Rusijos daryti kažkokius veiksmus, kurie bus kenksmingi Lietuvai. Ir kai aš klausausi visų šitų dalykų, aš galvoju, kad greičiausiai nei viena, nei kita pusė nelabai suvokia, ką reiškia žodis provokacija, bet aš pradėsiu net ne nuo politinių dalykų. Aš pradėsiu nuo visiškai paprastų buitinių dalykų. Na, pavyzdžiui, kada mes naudojame žodį provokacija, kalbant apie kasdienį gyvenimą. Dažniausiai tai būna kažkokie konfliktai. Na, įsivaizduokite situaciją, kai už sienos garsiai skamba muzika vėlai vakare ar naktį. Na ir visą laiką yra toks tarsi svarstyklės, ar ne, ar nueiti ir paprašyti, kad ta muzika būtų išjungta, ar vis dėlto tiesiog pakentėti, užmigti, todėl kad jeigu tu nueisi, tu gali išprovokuoti didesnį konfliktą. Ar ne, tada gali tekti kviesti policiją, tu galbūt gali pats nukentėti, panaši situacija, koks nors, nežinau, girtas asmuo su cigarete dantyse, telefonu kalbasi kur nors stotelį viešojo transporto, kas antras žodis, keiksmažodis, aplinkui yra vaikų, yra moterų, na bet kadangi žmogus elgiasi agresyviai, nors ir fiziškai nieko neužkabinėja, niekas prie jo neprieina ir nieko nepasako, nes bijo, kad išprovokuos dar didesnį konfliktą, jeigu prasidės muštynės, o gal ten kišeniai peilis koks nors. Na, visi galvoja, šiek tiek pakentiekim, išsivažinėsim į skirtingas pusės ir tiek žinių. Policija atvažiuoja į buitinio konflikto vietą, koks nors smurtas artimoje aplinkoje ir visą laiką išgirsi tą patį, ar ne, kad tai ko tu savo žmoną mušiai dėl to, kad jinai mane išprovokavo, kažką ne taip pasakė arba kažką ne taip padarė. Ir tas mąstymas yra labai gilus, jis yra žymiai giliau mūsų sąmonėje, nei mes galvojame, pavyzdžiui, tokios paprastos buitinės situacijos. Tu turi eiti kalbėti su savo darbdaviu, kad tau padidintų atlyginimą. Ir tu pradedi su savimi diskutuoti, ar tikrai aš nusipelnau didesnio atlyginimo, dabar sunkus laikai, jeigu aš dabar nueisiu, ar aš neišprovokuosiu to darbdavio kažkaip pasielgti kitaip, na pavyzdžiui, atleisti mane iš darbo, arba pradėti manęs nemėgti, galbūt aš nei atlyginimo geresnio gausiu, o dar ir sugriausiu kažkokius santykius, kurie man atrodo su darbdaviu geri. Žodžiu, visais atvejais, kai mes kalbam apie provokacijas, labai dažnai mes prisiemam aukos vaidmenį. Iš esmės mes sakome, mes geriau pakentėsime kažkokią nepatogią situaciją, bet pasistengsime nerizikuoti, kad ta situacija išsispręstų, nes jeigu mes rizikuosim, gali atsitikti ir taip, kad ta situacija dar pablogės. Man pačiam tai teko patirti ne kartą. Na, pavyzdžiui, visai neseniai aš dalyvau teismo procesuose prieš Lietuvos futbolo federaciją, futbolo federacijos prezidentą ir prieš daug kartų teistą asmenį Arūną Pukelių, plačiau žinoma kaip Švinius. Jie kreipėsi į teismus, virtinę susijusių asmenų, pabandė mane užtampyti kiek galima ilgiau, kad tai kuo brangiau būtų. Na, bet kol kas visus teismo procesus aš laimėjau. Ką sakė Švinius advokatai teisme? Jie sakė labai paprastą dalyką. Žiūrėkite, Skirmantas Malinauskas pats tai išprovokavo. Čia joks persekiojimas ir kai aš jų klausiu, o kaip aš tai išprovokavau? Dėl to, kad tu įdėjai epizodus. O kai mes paprašėme juos ištrinti, tu atsisakei tai padaryti. Žodžiu, jų logika buvo paprasta, nepaisant to, kad iki šiol visus teismo procesus aš esu laimėjęs ir teismas patvirtino, jog aš rėmiausi faktais, mano nuomonė buvo pagrįsta faktais, vis dėlto jie sakė, tu būtum mum nusilenkęs, tu būtum ištrynęs savo epizodus, nebūtum turėjęs problemų. Ir aš manau, kad Lietuvoje yra labai labai daug žmonių, kurie galvoja, durnas tas Malinauskas, taip reikėjo padaryti. Būtum ramiai savo ištrynęs, nebūtų buvę problemų, nebūtų streso, nereikėtų tiek pinigų išleisti, tiek laiko prarasti. Ir tiesą pasakius, tiem žmonėm, kurie domisi Rusijos kultūra, aš manau, jaunesnių žmonių tokių jau yra nedaug, bet galbūt žiūri ir vyresni žmonės, čia labai tinka rusų pasakėčia, kur yra kažkada parašyta Krylovo apie vilką ir eriuką. Jinai išversta į lietuvių kalbą, tiesa labai seniai, kalba specifinė, bet mintis tenai yra labai aiški. Viso eilėraščio neskaitysiu, bet esmė yra labai paprasta. Karštą dieną ateina vilkas prie upelio atsigerti, o tenai jau geria eriukas. Ir vilkas sako, žiūrėk, dabar aš tave suvalgysiu dėl to, kad tu savo snukiu man vandenį terši. Eriukas sako, palauk, aš stoviu žemiau srove, tikrai negaliu niekaip tau tą vandenį teršti. Tada vilkas sako, galbūt ne dabar teršiai, galbūt teršiai prieš keletą metų. Eriukas sako, aš tada dar gimęs nebuvau, tai sako, gal ne tu, gal tavo giminaičiai man tą vandenį teršia. Ir galų gale vilkas sako, štai ką.
Nubodo man klausyt tavęs, jau kaltas tu dėl to, kad mane valgyt spirė. Ir tuo eriuką į dantis pagavęs nusinešė ant piet į tamsę gyrę. Ant svieto dedasi taip pat, prieš tvirtą, silpnam visat visur kaltu būt skirta. Mūsų sąmonėje kažkaip yra labai įsišaknyjęs įsivaizdavimas, kad yra kaltas tas, kuris provokuoja, o ne tas, kuris reaguoja nevatai į provokaciją. Na, pavyzdžiui, kalbant apie eriuką, na, jisai pats kaltas, kad nelaiku atėjo. Mes labai dažnai, kai kalbam apie nusikaltimų aukas, esame linkę, na, pavadinti tai provokaciją ir kaltę suversti jiem. Pavyzdžiui, jeigu mergina buvo išprievartauta, tai aišku, kad jos sijonas buvo per trumpas, arba aišku, kad jinai vartojo alkoholį, arba aišku, kad jinai per vėlai buvo kažkokiam naktiniam klube ir taip toliau. Toks mąstymas ir tokie vat žodžiai neprovokuok, jie labai dažnai leidžia mum neveikti, nusimti nuo savęs atsakomybę ir rasti pasiteisinimą, kodėl vieni ar kiti dalykai nėra daromi. Ar ne, na pavyzdžiui, gatvėje mušamas žmogus ir tu neįsikiši dėl to, kad galvoji, jog tu išprovokuotum dar blogesnę situaciją, geriausiu atveju paskambini pareigūnams, o pareigūnai gali ir nespėti atvažiuoti. Ir viskas tau atrodo gerai, kol tu nesusiduri su situacija, kaip pavyzdžiui, gatvėje lygiai taip pat yra primušamas tavo vaikas, tavo draugas, tavo koks nors artimas giminaitis, nežinau, tėvas ar panašiai. Ir tada tu sakai, negi aplinkui nėra nei vieno žmogaus, kuris būtų galėjęs sureaguoti, įsikišti, sustabdyti ir taip toliau, bet nepamastai, kad tu esi lygiai toks pats dėl to, kad tu neįsikišai kažkada, kai turėjai progą. Štai čia prieš jūs yra keletas įžūliausių provokacijų Lietuvos istorijai. Na, pavyzdžiui, 1989 metų, rugpjūčio 23 dienos, Baltijos kelias. Aš tik priminsiu, kad tuo metu mes dar buvome Sovietų Sąjungos sudėtyje ir nebejotinai tokie veiksmai galėjo išprovokuoti neramumus, smurto akcijas ir taip toliau. Tik tai priminsiu, kad būtent tą dieną buvo minimas Ribbentropo-Molotovo pakto ir jo slaptųjų protokolų pasirašymo 50-metis ir kartu su Lietuvos persitvarkymo sąjūdžiu, Estijos ir Latvijos liaudies frontais buvo suorganizuota gyvų žmonių grandinė 620 km, kuri sujungia tris Baltijos valstybės. O štai čia dar vienas Lietuvos Respublikos pilietis, kuris provokuoja Rusiją, pirmiausia rodydamas jos vadovus, Staliną, Brežnevą ir kitus, primindamas taip pat Ribbentropo-Molotovo paktą, na ir užsidėjęs štai tokį plakatą, kur Stalinas yra Hitlerio nuotaka. O ši provokatorė savo rankose laiko lietuviškas trispalves ir Jungtinių Amerikos valstijų vėliavas. Sunku įsivaizduoti didesnę provokaciją nei Lietuvos tapimas NATO nare. Nors ne, didesnę provokaciją galima prisiminti. Tai yra 1990 metų kovo 11, kai atkuriamasis Seimas, tuo metu aukščiausioji taryba, paskelbė atkurianti Lietuvos nepriklausomybę ir paliekanti tautų kalėjimą Sovietų Sąjungą. Tuo metu tai buvo ypatingai rizikinga ir daug kas galėtų pasakyti, kad tai išprovokavo 1991 metų sausio 13-ąją. Ir aukas Loreta Asanavičiūtė ir kiti, kurie žuvo prie televizijos bokšto. Ten buvo labai daug žmonių susirinkusių ginti Lietuvos laisvę, Lietuvos nepriklausomybę. Ir tada mes klausėme vakarų, kodėl reakcija yra per menka, kodėl jinai yra per lėta, kodėl apie tai mažai kalbama, nors kraujas liejasi, žmonės žūsta ir aišku apie tai buvo kalbama ir reakcija buvo, tačiau kai tu esi įvykių epicentre, tu visą laiką tikėsi kažko daugiau. Dabar mes esame lygiai kitoje situacijoje, lygiai priešingoje situacijoje, dabar mes esame jau tų vakarų pusėje, mes esame integravęsi į NATO ir Europos Sąjungą, mes turime balsą vakarų bendruomenėje, mes esame laisva nepriklausoma valstybė ir žiūrime į Ukrainą galvodami, o kaip tai palies mus, ar mum čia verta provokuoti Rusiją, ar neverta. Gerai, čia dar labai trumpam sustokime ir pasižiūrėkime į tarptautinių žodžių žodyną. Jūs matote visuotinę enciklopedijų redakciją 1985 metai, daugelis mano karto žmonių fiziškai laikė šį žodyną rankose, nes jo reikėdavo studijuojant, na ir mokantis, o dabar mes tiesiog pasižiūrėsime internete, ką reiškia žodis provokuoti. Tai yra dvi reikšmės, tyčia sukurstyti, ką nors veikti savo ar kitiems nenaudinga linkme, dirbtinai sukelti ar paspartinti kokį nors procesą. Taigi, grįžtant prie Ukrainos, jūs patys matote, kad žodis provokuoti nereiškia būti auka, nereiškia prisimti kaltę. Provokuoti reiškia priversti kažką elgtis savo nenaudingu būdu arba provokuoti, tai yra skatinti tam tikrus procesus. Man klausimas, galbūt dabar laikas ir yra provokuoti. Galbūt dabar laikas provokuoti pokyčius, todėl kad tokia situacija, kokia yra dabar, nėra normali ir mūsų netenkina. Ta situacija kažkokiu būdu turi išsispręsti ir jinai tikrai neišsispręs Rusijos
geranoriškumu. Galbūt dabar atėjo laikas daryti sprendimus, kurie Rusijai būtų maksimaliai nenaudingi. Juk, pavyzdžiui, tokie dalykai kaip Europos Sąjungos kandidatės statusas, kuris yra suteiktas Ukrainai, taip pat yra provokacija. Vakarai taip pat sako, palaukite, mes nepaliksime Ukrainos. Siuntimas karinės pagalbos, karinės technikos, pavyzdžiui, iš tos pačios Didžiosios Britanijos arba iš Jungtinių Amerikos valstijų, tai yra provokacija Rusijos akimis dėl to, kad jie sako, žiūrėkite, su ta technika bus žudomi mūsų kariai, bet vis tiek tai yra daroma. Tai galbūt Lietuva gali šitoje vietoje provokuoti procesus, kurie Lietuvai padėtų ir Ukrainai padėtų sumažinti Rusijos karinę galią, sumažinti Rusijos ekonominę galią, parodyti, kad mes paprasčiausiai Rusijos nebijom. Ir dabar mes galime jau pabaigoje prieiti prie Kaliningrado arba Karaliaučiaus tranzito klausimo. Šitas klausimas nėra paprastas, aš atsimenu, kai tik prasidėjo karas, man teko kalbėti su ne vienu Lietuvos politiku už uždarų durų, ten geriant kavą ir klausimas šitas iškildavo. Na, aš klausiu, o kas būtų, jeigu Lietuva blokuotų Karaliaučių, jeigu būtų iš tikrųjų tai, ką dabar daug kas vadina blokada, nors sankcijos jokia blokada nėra. Blokada yra, kai tu sakai, žiūrėkite, jūs pažeidėte tarptautinę teisę, mums yra nesvarbu, kokie buvo anksčiau susitarimai, mes jums tiesiog uždarome savo kelius ir savo sienas, nesvarbu, kaip jūs važiuosite ar geležinkeliu, ar vilkikais ir taip toliau. Tai daug kas sakė, kad tai būtų iš tikrųjų labai rizikinga dėl dviejų aspektų. Na, pirmiausia, aišku, mes gana ilgai ir sunkiai siekiame to susitarimo dėl Kaliningrado tranzito, bet vėlgi, kaip ir sakiau, tie susitarimai laužomi ne mūsų, Rusija tai padarė pirmoji. Bet antras dalykas, apie ką buvo kalbėta, tai yra tai labai jautrus klausimas Putinui. Kodėl? Todėl, kad Putinas labai stengiasi parodyti savo šalies gyventojams, savo piliečiams, savo rinkėjams, kiek ten tie rinkimai yra realus kitas klausimas, kad jisai valdo situaciją, kad jis juos gali apginti, kad jis jais gali pasirūpinti ir tai yra labai svarbu. Kaliningrade gyvena pakankamai didelis kiekis jo rinkėjų, Rusijos piliečių. Ir kai Rusijos piliečiai sako, žiūrėkite, mes turime tikėtis kainų kilimo dėl to, kad transportavimo kaštai išauks, jeigu mes jūrą arba oro turėsime pervežinėti krovinius, visa tai silpnina Putiną, visa tai sukelia tam tikrą nepasitenkinimą, kuris gali virsti rimtesniais procesais ateityje ir kodėl mums atsisakyti štai tokios progos. Be jokios abejonės tai padeda ir Ukrainai, padeda tiesiogiai dėl to, kad Putinas turi koncentruotis štai į šį klausimą, padeda ir tiesiog keliant moralę, kai Ukraina sako, žiūrėkite, Lietuva yra valstybė su kiaušiniais. Aišku, čia yra keistas palyginimas, Lietuva yra moteriška giminė, bet mes ir savo kalboje turim pasakymą boba su kiaušais. Tai šitoje vietoje jie sako, žiūrėkite, jie nebijo, mum irgi yra iš ko imti pavyzdį, mes irgi jaučiamės drąsiau. Na ir akivaizdu, kad Lietuva ir ne tik Lietuva, Lenkija, Baltijos šalis tapo Ukrainos balsu, Ukrainos advokatėmis tarptautinėje erdvėje. Tai yra gerai, tai yra ir mūsų saugumo klausimas. Ir vėlgi, kai kažkas sako, žiūrėkite, mes provokuojam Rusiją, nes šeinai gali ateiti, pradėti kariauti, mūsų kariai žus ir taip toliau, Rusija neateis čia pradėti kariauti dėl paprastos priežasties. Rusija mūsų bijo. Tai vat prisiminkite pradžioje girdėtą Krylovo pasaką apie vilką ir eriuką. Aš vis galvoju, jeigu eriukas būtų nesiteisinęs, nestovėjęs ten galvą nuleidęs, o jeigu jis būtų bent jau pabandęs pabėgti, arba kaip nors ten kanopą spirt vilkui į dantis, jo šansai išlikti būtų buvę žymiai didesni. Mes sukuriam situaciją, kai Rusija mato mus kaip valstybę, kuri jai gali sukelti pavojų. Jinai žiūri į NATO, jinai žiūri ne tik į NATO, jinai žiūri į Baltijos valstybės plus Lenkiją, Suvalkų koridorius, tai yra mūsų visų klausimas. Lenkijoje yra 120 tūkstančių kariuomenė, 38 milijonai gyventojų, vėlgi sudėkite visas Baltijos šalis čia, 50 tūkstančių greitai pakankamai surinksim, o dar kiek yra 6 milijonai vien Baltijos šalise gyventojų, kiek iš jų stotų tiesiog ginti savo valstybę, Ukraina čia yra pavyzdys, ar ne, mes patys vežiam pagalbą, paramą, žmogus yra medžiotojas, ar ne, per kelias dienas jis tapo snaiperiu ir labai sėkmingai dabar veikia pačiuose karščiausiose taškuose, tiesiog reikėjo priprasti, reikėjo šiek tiek taktinio mokymo ir panašiai, bet jis įsilėjo puikiai, tai kiek tokių žmonių būtų čia Lietuvoje. Todėl baikime pyktis, baikime teisintis, baikime pirštų rodyti Europos komisiją. Lietuva yra valstybė, kuri priėmė teisingą sprendimą. Sprendimas yra strateginis, maksimaliai priešintis Putinui, agresoriui, jo režimui. Putiną į Lietuvą gali paskatinti ateiti vienintelis dalykas. Tai yra mūsų baimė ir mūsų silpnumo demonstravimas.
Jeigu jisai žinos, kad atėjęs čia, taip kaip Ukrainoje, gaus per savo botoksinį snukį, jisai čia greičiausiai neis. Dėl to, kad atidaryti dar vieną frontą, jam būtų tiesiog neįmanoma. O visi kiti dalykai, kuriais jis grasina, jis bet kada tai gali panaudoti, jam jokios progos nereikia. Labai gerai, kad jis parodys, kokius kozirius turi ir mes turime priprasti. Nesvarbu, ar tai būtų susijęs su mūsų oro erdve, ar tai būtų susijęs su elektros tinklais, šituos dalykus mes turime išsispręsti dėl to, kad mes esame tiek stiprūs, kiek mes nepriklausome nuo Rusijos ir kiek Rusija mūsų bijo ir mūsų gerbia. O jie bijo ir jie gerbia, patikėkite manim, tai labai aiškiai demonstruoja Putino retorika. Tai yra viskas, ką aš norėjau pasakyti per 15 minučių. Tikiuosi, kad jums patiko. Kaip visada, ateikite į Patreon per paskutinės 2 savaitės, kai mes nesimatėme, ten išėjo keli nauji epizodai. Taip pat ateikite į mano YouTube kanalą sekmadieniais, kiekvieną sekmadienį ten pasirodo taip pat nauji epizodai. Tikiuosi, kad jie jums patiks. Paspauskite like, paspauskite subscribe, jeigu neprenumeruojate, parašykite komentarus, visa tai man labai padeda. Ačiū labai ir iki.